Laidą pristato Vinted. Įsivaizduok, kiek džiaugsmo kitam žmogui galėtų suteikti tavo mylimi, bet jau nebenešiojami drabužiai. Nebenešioji, laikas parduoti kitam. Ilono svajonė – kapsulinė spinta. Bet svajonė pasiekti nelengva. Mes tikėjau iš tikrųjų, kad tiek daug rūbų ir kai juos susidėdė ant lovos, tai tokie keisti jausmai užplūstai. Ar aprangos ekspertai pavyks padėti merginai? Spinto šou su Vinted. Jau šeštadienį, 18 val. Per TV3.